Aš iš esmės mokausi kiekvieną dieną. Ir mes, pavyzdžiui, partneriam, kurie sakė, pas jūs nėra to, to ir ano. Prieš metus. Mes šiemet nuskridom ir Londoną ir sakėm, žiūrėkit, mes viską turim. Man kažkaip toks buvo šaltas dušas ir galvoju, viskas, nuo manęs priklauso mano likimas. Nėra mano gyvenimas toks, kad čia man viską atnešė ant sidabrinės auksinės lėkštutės. Mano visas gyvenimas yra ieškojimai, pasiėmimai to, ką gali geriausiai. Padaryti, kad lietuviškos knygutės personažas būtų įdomus pasaulio rinkai. Šiandien Workon studijoje turiu nuostabią viešnę. Tai yra Kakės Makės personažu patikėjusią Simoną. Labas, Simona. Labas, Laura. Ačiū, kad pakvietei. Labai malonu, aš tikrai nekontroliuosiu tiems susitikti ir užduoti begalę klausimų. Simon, pasakyk, kaip prasidėjo pradžia, kaip moterį, kuri turi tiek daug patirties, patikėti knygelės personažu, kad jis turi ateitį. Taip, tai kelionė mano su Kake Make prasidėjo iš tikrųjų iš vartotojo perspektyvos, ar ne, mano sūnui šiuo metu 10 metų ir mes buvom vieni iš pirmųjų vartotojų. Tai aš jau žinojau, koks yra fenomenas, koks yra turinys, kokia galia personažo į vaikų pasaulį ateinant. Na ir mano kelionė tai prasidėjo prieš 3,5 metų ir buvo viena vasara, kada aš jau Liepos mėnesį uždariau duris savo praeičiai ir sakiau, viskas, ma, grįžtu į samdomą darbą po daugiau negu 10 metų darbo savo ir visaip kitaip. Esu iš tų žmonių, kuris stebi ženklus ir vakare su vyru sėdim šnekam, o tai kokia ta mano ateitis bus, kur aš eisiu, kokio darbo ieškosiu. Ir jis man uždavė klausimą, sako, o tai vat, kur norėtum eiti? Ir aš taip natūraliai sakau, aš jeigu norėčiau, tai vėl norėčiau grįžti, dirbti su leidyba, su knygomis, su turiniu ir norėčiau su vaikų segmentu. Viskas. Ir ryte gavau žinutę Instagrame. Bet pasižiūrėkim, per 3 metus Kakės Makės personažas tapo labai įžymus, ne tik tai vaikų pasaulyje, bet ir suaugusių pasaulyje. Ar galėtum išvardinti, kiek dabar galima pamatyti visko ir kur? 20-ais prasidėjo knygos, ar ne? Knygos yra kasmet ir po daug SKU, 20 SKU vidutiniškai, 16 vienetai, pavadinimai, ar ne? Tai knygų, tai enciklopedija ir kažkas toliau. Tada 2016-2017 prasideda licenzinis verslas, kada Kakės Makės prekės ženklą naudoja Lietuvos gamintojai. Ir 2023-ais mes turime filmą. Turime filmą, turime serialą ir einame ir 20-tų metų gale pradėjome savo kelionę į užsienį, nelidželį vardu. Tai iš esmės, tai jeigu mes sakom, kad turim Kakę Makę ir turim jos universe, tai turim appsą, žaidimus, spektaklius, muziklą, knygas, koncertus, parką, knygą ir kitokią knygą, ar ne. Turime filmą, serialą ir apie 30 partnerių, kurie Lietuvoje gamina nuo higienos iki įvairiausių technologinių naujovių. Pasakyk, ar ta vizija jau buvo pirmam susitikime gimus tau galvoja, jau tu matei tą dydį ir galimybės? Ne, iš tikrųjų, kai pati pradžia buvo, tai aš atėjau, padirbau 4 savaites ir pasiprašiau po savaitės atostogų. Nes tu ateini ir tu gauni dozę informacijos. Tai žinai, dozė nedozuojama. Ir tu supranti, čia licenzinis verslas, čia turinys, čia tas, čia galimybės, čia retailas, čia Lietuva, čia užsienis, čia dar kažkas. Ir tu taip sėdi ir galvoji, ne, man reikia iš viso susidėlioti mintis. Tai po savaitės jau, kai grįžau, pasakiau, kad aš viena negaliu padaryti, man reikia pagalbos. Pradėjau sakyti, aš nežinau to, man reikia patikrinti, ištestuoti ir dar daug dalykų išsitirinėti. Tai aš paprašiau daugiau negu mėnesio laiko, iš esmės susirinkti, absorbuoti ir pabandyti iš vis kažką sukurti. Simona, tau buvo drąsu, bet grįžti po tos, kur dar su tokiais prašymais, sakyti, man reikia daugiau žmonių. Čia ką tik pradžia yra, jūs ką tik startuojate, ar gal kažkas net netik iš jis, ar čia bus sėkmingas produktas, ne? O tu tik grįžti dabar prašai dar. Visada yra nedrasu, bet visada norisi, jeigu jau darai, tai daryti teisingai, gerai, neįkuoti resurso, nei personalinio resurso, nei pinigų įmonės ir sakyti, tai pabandykim padaryti, ką įmanoma padaryti geriausiai, tą man reikia papildomų valandų, papildomų žmonių. Ir pasižiūrim, kas iš viso to išeis. Ir išėjo. O kaip pardavinėjai šitą idėją? Kokiais argumentais? Kaip prašysi? Iš esmės buvo labai didelis rinkos tyrimas, labai didelis galimybių tyrimas. O į ką atsižvelgti geriausiai, ar ne? Tai yra pasauliniai prekių ženklai, kurie dirba su vaikais. Visus mes jau žinom, Smurfai, Troliai, Minions ir visi kiti. Tai tu pradedi analizuoti geriausias praktikas, pradedi ieškoti savo unikumo, kas yra tavo authenticity, ir tada tu dėlioji, aha. Tai tada žiūri, kaip rinka veikia, kokie yra dėsniai, ką gali išmokti, ką gali atkartoti ir tada ką sukurti savo, naujo, kitaip, geriau, įdomiau
ir įsivertinti, ar ne, tai ką tu gali padaryti Lietuvoje ir kokią tą geriausią praktiką Lietuvos pasimti savo skeilinimui užsienį. O kaip žmogus, vat, su kokiam kliūtim susidūrė? Gal tokiems žmonėms dažniausiai sako, tu ką tu vartoji, iš kur tu pasitai tiek daug energijos? Gal ramiau truputėlį? Tu turi strategiją, tu turi planą, tu turi taskų lygmenį, tu turi žmonės, su kuriais gali daryti dalykus, vidinius savo ir išorinės darbo grupės pasijungi ir tada atsiranda tas, kai tu viskuo tiki, tai tada pradeda važiuoti traukiniais, ar ne? Natūralu, kad rinkoje greitai dalykai nepasidaro, tai jeigu tu greitai pas save vidui padarai, tada greičiau gauni to vyksmį iš rinkos. Ir mūsų tas planas, iš esmės mes dėliojame metam, dviem, trim, mes iš esmės esam investicinis verslas, ar ne, o per kiek laiko investicijos turėtų atsipirkti, 3 ar 5 metai. Ir tada, kai tu žinai, kad tu turi ribotą laiką, tu pradedi labai greitai važiuoti. Ir tas greitis, ar ne, ateina žmonės ir sako, nu, nenormalu, mes negalim su jūsų komanda dirbti, jūs per greitai visko norit. Iš viso, kas tau yra, kodėl tu ateini ir kai duris uždarai, atrodo, kad tu čia kažkokį gūsį palikai, ar ne. Tai keista, negera taip jaustis, ar ne, tu nenori užgošti žmonių, nenori jiems sakyti, kad greičiau, pas mane nėra žodžių, asap, svarbu, ar dar kažkas yra žodžiai, pabandykime sukurti kartu geriausią įmanomą dalyką šiame etape, kiek mums reikės resursų ir kiek reikės laiko ir pasižiūrim, kas iš to išeis. Ir sunku yra, kai tu vieną kartą gauni komentarą, antrą kartą komentarą, tai kodėl čia taip greitai? Tai klausiu žmonių, kur yra jūsų nepatogumas, kuo aš jums galiu padėti. Padarykim kartu, o jeigu mes nesuprantam kažko ir sustojam, tai mes tada pasikvieskim pagalbą iš šalies. Tai ir buvo sunku iš tikrųjų, kai tu turi planą, eini, atsimuši į sieną ir sakai, nežinau. Ar tave paliko komandos nariai, tiesiog? Ne, nepaliko. Nepaliko, ne? Tu bus viena iš tokių vadovų, kurių niekad nemeta kolegos. Yra, ar ne, niuansų, kur nežinau, ar būsiu tokia. Nepaliko manęs ir nepaliko mūsų prekė ženklo ir mūsų idėjos ir mūsų plano, bet turiu žmogų, kuris šiuo metu išeina ir išeina dėl šeimos priežasčių. Mūsų gyvenimo kelionė su kokia make ir su prekė ženklu ir su mūsų ambicija išeiti globalią areną yra labai labai intensyvi. Jeigu mes paimtume rugsėjį ir spalį, tai mano pačios vaikas startavo naujoje mokykloje 4 klasėje rugsėjo 1. Aš po savaitės jau turėjau išskristi. Rugsėjį spalį Lietuvoje buvau mažiau negu 4 savaites. Tai tokio intensyvumo mes jau keliavome vien rugsėjį spalį. Per metus mes prasukam labai daug kelionių, labai daug komandiruočių, labai daug pokalbių. In the end of the day, mes visi esam žmonės ir tu supranti, kad tu kaip žmogus turi švytėti, labai tikėti, kviesti kitus žmonės patikėti, nes net ir sėdint susitikime su tokiomis žvaigždėmis kaip Paramountas, Disney'us ar kiti, jie pirmiausia vertina ne tavo turimą personažą ir turinį, jie vertina, ar su tavim jie galės dirbti. Ar jie tavim tiki, ar tu pats tiki tą, ką atneši, ir tada tu supranti, kiek savo žmogiškos energijos turi atiduoti. O kaip atrodė tavo pirmas dalyvavimas tarptautinėje parodoje ar renginy? Tas pirmas kartas, kai... Tai buvo testas. Dar mes net buvom pradėję, mes turėjom strategiją, turėjom planą ir apgintą viską valdyboje, ar ne, ir visą tai turėjo prasidėti sausio mėnesį. Ir aš taip sakau, gerai, man reikia testo prieš visą šitą, ir aš savo tuometiniai vadovai sakau, Dovilė, skrendam į Londoną. Ir jinai sako, gerai, skrendam. Ir mes nuvykom į pirmą parodą, Brand Licensing Europe, Didžiojoje Britanijoje, ir pradėjome suvokti, o tai kur mes patekom. Stovi Mattel su Barbie Fisher Price, stovi Peppa Pig, ir tu matai tuos visus pasaulinius didžiausius brandus. Ir sakai, aš kitais metais eisiu vabank, all inu ir stosiu šalia į tą patį lainą. Taip ir buvo. Ir tas pabuvimas testinėje stadijoje labai labai daug duoda. Tu ateini, pamatai ir tas toksai, kai įsijauti, kad aš jau čia esu, aš suprantu, apie ką žmonės kalba ir kaip, aš kitais metais juos galėsiu pakviesti pas save pabūti. Ir man apskritai pačiai suvokimas, Lietuvoje niekas nieko panašaus nedarė. Vadovėlio kažkokio nėra, mokslų pabaigti, nu irgi nėra. Ir mums reikėjo viską išsigūglinti, tai kokia čia rinka, animacijos industrija, prekės ženklų industrija, licenzinio verslo industrija, kur tie žmonės susitinka. Ir kai aš googlinau tuos renginius, ir aš prisimenu tą jausmą, kad aš nuvažiuoju į tuos renginius į parodas, ir aš sakau, teisingai, pataikiau, teisingas renginys. Ir ačiū Dievui, nebuvo nei vieno, kuriame mes sudalyvavome, būčiau sakęs, ne, čia ne tai. Bet įspūdžių palikti reikia tik 5 sekundžių, pagauti teisingus žmonės ir per tas 5 sekundes parduoti. Ką esi atradus, kokie būtų patarimai, kaip tą padaryti?
Vidinė energija, draivas, tikėjimas ir kai ieškau žmonių į komandą, visada žiūriu, kad žmonės būtų true believeriai, kad jie puikiai mokėtų reprezentuoti, būtų labai šilti ir kad patys tikėtų savimi ir tvirtai stovėtų ant žemės ir galėtų tą ryšį užmėgsti su kitu, ar ne? O labai paprasti, nu, iš esmės, ar ne, marketinginiai dalykai, tai jeigu tu esi naujas dalyvis rinkoje, tai tu gali atsistoti, kaip paroda yra, nežinau, ten 2000 kvadratinių metrų, gali ten kažkur gale atsistoti, susimokėsi iki 1000 svarų ir viskas bus ok. Tai mes sakėm, einam olinu, stojam į platinum lainą, kur stovi visi geriausi brangiausia, ir žiūrim, kas bus. Ir brangiausia, ir brangiausia plotų, ir labai brangu tokį stendą pasistatyti, ir tada kreipiamės į rinką ir sakom, kas mums gali sukurti ausią stendą. Ir o ką tai reiškia? Ausią, tai geriausia įmanoma, ar ne? Ir mes tada rodom, va tada tas nuotraukas iš to testo, video, aš, tasme, viską tu fokusuoji, mano telefonas, mano sunus, kai žiūri, mama, čia arba aš, arba tavo darbas. Nu ir tu supranti, ar ne, kad ir tada 50-50. Vis man yra 50 tūkstančių nuotraukų ir 20 tūkstančių video telefone. Ir aš taip, tai čia yra mano tas įkvėpimas, ar ne, kur tu fiksuoji ir žiūri, o tai ką mes galime padaryti. Tai long story short, mes sakėm, mums net teko, mes sakėm, imam. Imam platinum lainą. Ir aš parašau laišką parodos organizatoriam ir sako, kas jūs tokie, mes parduodam platinum lainą tik tai kažkam, ar ne, kas yra Peppa Pig arba visi kiti. Ir mes turėjom 3 patikslinamuosius susitikimus online, nes buvo COVID-as ir jie tada sako, gerai, darom išlygą. Niekas iš Lietuvos niekada pas mus nedalyvavo, mes jūs iš vis nesuprantam ir nežinom, bet mes jumis tikim, darykit. Ir man paskui Matthew prisipažino, mūsų pardavimų vadybininkas, kad sako, aš labai bijojau, kas čia atvažiuos iš tos Lietuvos ir ką jie padarys. Ir mes atsistojom su puikiu stendu ir tie žmonės, kurie rejectino mūsų susitikimus, jie eidavo, atsisukdavo ir wow, ar turit laiko slotų, tų laiko tarpų, kada mes galime turėti susitikimą su jumis. Ir tada tas toksai vertės parodymas, to savo ambicijos parodymas ir kad mes galim labai gerai viską padaryti ir mum patiem kaip komandai, nors tu neįsivaizduoji, mes atvažiuojame į Londoną ir matom gražiausius, geriausius stendus ir eina žmonės ir sako, wow, jūsų stendas pats gražiausias. Ir tada tu matai ant kortelės BBC užrašytą. No. Ir tada tu galvoji, nu jėga, nu fantastika. O kaip vertinat savo rezultatus? At, vienas tai yra pajusta euforija, kai tave giria ir tu sustartuoji ir taip labai geras jausmas apima. Bet kaip savo sakėt, o kaip mes vertinsim, kad paroda buvo sėkminga, pagal kokius kriterijus? Taip, tai ten yra labai aišku, ar ne, mes važiuojame ieškoti licencinio verslo agentūrų ir mes pasirašėme kontraktus savo pirmosius po tos parodos, bet aš žinai, nemeluosiu, irgi mes turėjom apie 60 susitikimų, tai konvertavosi į 3 sutartis ir tu supranti, kokio brangumo tai yra sutartis, bet tu tada įsivedi visai kitus kriterijus, tu ne tik tai šitų laikai savo kaip jais atkuri ryšį networkingą, lygiai taip pat kuri prekė ženklo žinomumą, vėrnės, ar ne, ir kitais metais mes kartojam, nes mes matom, kad tai monetizuoja, kad tai rodo mūsų ambiciją, ar ne, ir kad neužtenka vieną kartą padaryti, tai turi būti testinumas ir tu turi nuolatos matytis, ir kai mes sakom, kad Lietuvos rinka turi ribas, visos rinkos turi ribas, mūsų CRM yra daugiau negu 4000 kontaktų, viskas, tai yra ta rinka, ir tą užtenka juos visus turėti. Mes visi turime vienodą resursą, tai 24 valandos per parą. O ar norėtumėte dirbti aplinkoje, kurioje visko pasirūpinta, viskas, ko reikia, susikaupti ir pagrindinį dėmesį skirti savo darbui? Vogant yra visų pirma patogios darbo vietos. Patogios tiems žmonėms, kurie turi didelės kompanijos ir nori išnuomoti biurą trumpam laikotarpiui pusę metų, mėnesiui ar metam. Ir taip pat žmonėms, kurie nusprendė daryti pokyčius, pradėti savo verslą ir jiems reikia tiesiog darbo vietos ir verslo aplinkos. Aš tave giriu per pertrauką ir tu sakai tau, aš rauskaupėsi akysę, bet pasakyk, tas taškas, kuriam tu dabar esi, juk netaip lengvai atėjo. Ką teko gyvenime patirti, kokias prarajas ar išdavystės, ar kas tave grūdino gyvenime? Iš esmės, ar ne, pats gyvenimas kiekvienu etapu turi tam tikrų džiaugsmų ir tam tikrų nedžiaugsmų. Tai aš kaip ir sakiau, ar ne, po gero 10-mečio darbo sau, arba su savo projektais, arba bendrais projektais su kitais asmenimis, aš grįžau į tą samdomą darbą. Ir aš man atrodo, kad atsinešiau labai tvirtą stuburą ir labai daug patirčių. Atsinešiau brangiausią dalyką ir valiutą šiame etape, tai apskritai gyvenime brangiausia yra žmonės, kuriuos tu sutinki ir su kuriais tu gali labai daug dalykų daryti. Tai natūralu, kai tu per gyvenimą sutinki labai daug žmonių, mano sūnus sako, man atrodo, mama, mes ateinam į Akropolį nuspirti striukės. Tai sako, tu pasisveikini su 6 žmonėms, sako, arba tu visus pažįsta, arba tave visi pažįsta.
Ir sakau, nu, gal, sakau, tau taip ir atrodo, bet sakau, aš per savo karjerą ir per savo darbinius reikalus tikrai su labai daug žmonių bendravau, sakau, man, aš ir jam rodus, man geriausia yra geriausias įvertinimas, kad tie žmonės su šypsena mane dabar sutinka ir mes kalbamės, kaip mums sekasi, kokiose etapuose esam ir prisimenam, kaip kartu kažką kūrėm. Tai va tas kūrimas kartu, ar ne, aš studijavau Kaune, paskui studijavau magistrą Suomijoje, po Suomijos iš karto tada dirbau 15 minučių, buvau visiškai jaunas talentas, sakykime, ar ne, netrastas talentas, buvau tas žmogus, kuris tiesiai po studijų perskrido į Rygą ir kitą dieną jau 15 minučių ofise turėjo pokalbį su tuometiniu vadovu ir tau sakė, žiūrėk, aš žinau, kad tu jauna, žinau, kad tu ką tik po studijų, aš tau duodu 100% laisvės ir 100% atsakomybės. Ir man tie žodžiai Tomo Balžeko iki šiol skamba ir aš galvoju, wow, jisai tikrai man į smegenis įdėjo tą tokį pasėjo mindsetą, kad taip viskas, mano ownershipas yra, kad viskas būtų gerai. Ir tada, ar ne, buvo ten įvairiausių etapų, keičiau darbus, net mano mačiutė man sakė, vaikeli, tu žinok, per dažnai keiti darbą. Nu, aš padirbu metus, pusantrų, matau, kad nebėra augimo galimybių, ateinu, sakau, duokit man augimo galimybių, aš galiu padaryti, aš jums parodysiu, duokit man tas užduotis, aš viską padarysiu, pažiūrim, kaip man pavyks ir tada dar kartą pasikalbam. Ir kai tu negauni to, tada tu vėl eini kažkur ieškoti toliau. Tai aš labai džiaugiuosi, kad buvo tas sprendimas. Dabar į Gen Z žiūrint, tai supranti, kad jie dabar tai yra realybė. Mano realybė buvo kitokia. Ir aš iš tikrųjų po tų darbų sakiau, kad viskas gerai. Išeinu, tada kūriau savo verslus ir 10 metų turėjom portalą, kuris buvo savo industrijoje, savo temoje numeris vienas. Ir mes kartais turėdavom straipsnių, kurie buvo suskaitomi daugiau negu tuo metu Delfi. Linkėjimai Delfi kolegoms. Ir koks portalas tai? Tai buvo vestuvių tematika, tai buvo visiškas pilotas ir mes turėjom portalą apie vestuves.lt. Ir kai aš pati atsisėdavau ir parašydavau tam tikrą straipsnį apie ten pasaulinės tendencijas vestuvinių suknelių, nu voilà, ar ne, ir tu matai, kad ten 11 tūkstančių per dieną perskaito, in the end of the day, ten mėnesio analitiką Google skaičiuoji, 101 tūkstantis ir galvoji, wow, taigi tiek nuotakų tai nėra, tai vadinasi, kažkas dalinosi. Nu, o paskui natūralu, ar ne, sekė įvairūs bandymai sukurti nišoje, atrasti nišą, lokalizuoti Lietuvoje tai, kas pasaulyje trendina. Su vyru darėm portalą panašų į Pinterestą, bet Pinterestas tuo metu buvo kažkur, o kai mes paleidome, Pinterestas jau buvo kažkas Lietuvoje. Sudegė visi pinigai, laikas, investicijos, viskas. Ir tu taip sėdi ir galvoji, nu, tai gerai. Taip ir buvo, ar ne? Ir tada, kai tu pavargsti nuo tam tikros temos, mes, pavyzdžiui, portalą apie vestuves.lt, Tenerife atostogaudami, sakėm, parduodam, developinam toliau ar išjungiam? Ai, išjungiam. Nes viskas, baigtas etapas, ar ne? O paskui jau buvo etapas, kur tu pabandai vieną dalyką, kas pasaulyje trendina, antrą dalyką ir mes su drauge padarėm vieną, antrą, trečią ir sakėm, nu žiūrėk, kaip mums puikiai sekasi, darom agentūrą. Ir mes tokie mažiukai, labai greitai pasiėmėm tokius didelius klientus, Akropoliai, ar ne, ir visokių kitokių panašaus dydžio dalykai. Ir mes dirbom iš viso širdies. Čia reklamos agentūra buvo, ar kas? Mes buvom kūrybinė marketingo agentūra. Neužsiemėm performansų, bet neužsiemėm mediją užpirkimais, bet mes buvom kūrybinė. Tai mes ir renginius darydavom įvairias influencerių kampanijas ir taip toliau, ar ne. Ir visame tame, nu, vat irgi, tu gyveni ir mokysi, ar ne, tai praradau draugę. Dabar jos labai ilgiuosi, kažkada tikiu, kad vėl susitiksim, bet etapai tam tikri ir tu visur visko išmoksti, visur įvairiausių verslų pamokų tu gauni ir labai daug gerų žmonių sutinki. O kokias pamokas iš darbo su drauge? Nebuvo pamokų, buvo nuostabus laikas iš esmės. Pamoka didžiausia, kad prarandi draugystę, ar ne? Tai o čia ir yra, aš esu iš tų žmonių, kurie brangina žmonės, aš labai ilgiuosi savo ir tos draugės, ar ne, ir žmonių, kuriem dabar man neranda laiko, arba aš jiems nerandu laiko. Ir aš kartais sėdžiu ir galvoju, kai eini ir žiūri, ar ne, aš per karantiną mokiausi Yale'o laimės kursą, kuris buvo padovanotas visam pasauliui nemokamai. Ir ten buvo toks, sako, kai kartais jautiesi dugne, atsidaryk savo telefoną ir pasižiūrėk savo nuotraukas ir video. Ir pas mane telefone berods nuo 2017 metų yra nuotraukos ir aš žiūriu ir galvoju, wow, kiek visko buvo. Ir jeigu tu tą viską sugebėjai padaryti, nu tai šitoj dabėjai tu tikrai gali išlipti. Ir tada tu prisimeni žmonės, prisimeni dalykus ir galvoju, wow, nu nėra va. Prie tokio užimtumo, kaip planuoja diena? Žinai, yra tas posakis, nelabai aš mėgstu posakis, bet žmogus planuoja, dievas juokiasi, ar ne. Tai aš galiu susiplanuoti dalykus. Bet vis tiek yra prioritetiniai dalykai, kurie tiesiog tave ištinka. Tai turėjau vienus mokymus to day planningo
Ir sakau, tai kokia savosi mano problema? Sakau, aš kai pasižiūriu laikrodį, jau būna praėjus pietų pertrauką. Tai sako, tu turi užsidėjus pietų pertrauką kalendorijoje. Ne, bet iš tikrųjų tas patarimas, sako, tai įsidėk. Ir aš kai įsidėjau ir visiems labai rekomenduoju, įsidėkit pietus. Ar ne? Ai, iš pat pradžių dar blogai būsėjus, užsidėjus, nedirbti, nes pietus. Ir sakau, man vis tiek neveikia. Aš sakau, vis tiek atidirbu tos pietus. Ir sakau, aš neturiu tų pietų. Ir aš sakau, tada valgyt noriu, man silpna, negera, 4 valandą, tada aš Coca-Cola's noriu, nes man reikia cukraus, man reikia visko. Ir sako, tu parodi, kaip tu įsivedi. Tik sako, ką tu čia įsivedi, nedirbti, tu pasirašyk, pietus, viskas, sako, tu visą tai turi. Ir viskas, tai tada mes iš esmės savo organizacijoje turime, ryte pas mus yra šortai, mes dirbam startupo principais, tai greitai, ar ne, tie šortai, kas yra, kuo gyvenau vakar, kokia mano šiandienos pagrindinė tema ir kuo gyvensiu ryto. Jeigu turiu problemų, liekam su tuo žmogum, pasikalbam po tų šortų. Esmė, per 30 minučių viską pasidaryti. Tada one to one, ir tada yra pietus, na, ir tada jau yra po pietų, ar ne, visos planavimo praktikos sako, ryte dirbk pat savo darbus, o po pietų jau turėk susitikimus, tai pas mane yra atvirkščiai. Aš turiu išsikalbėti su žmonėmis, turiu žinoti, kad viskas ramu, viskas sustrateguota, viskas važiuoja, tada aš galiu daryti dalykus. Iš viso esu iš tų žmonių, kurie efektyvina savo laiką, tai jeigu važiuoju į Vilnių ir galiu kalbėti per automobilio įrangą, ar ne, tai aš tada turiu tos pokalbius, nes gyvenu Kaune, labai dažnai tenka važiuoti tuos kilometrus pirmyn atgal. Bet kartais tada aš ir nedirbu, ar ne, tai yra mano podcastų laikas, ir aš tada galvoju, gerai, tai aš tada paklausysiu, ką kiti žmonės šneka, aš įsikvėpsiu. Viskas, tai iš esmės rytas yra skirtas susitikimams, pokalbiams su komanda ir kas nuo manęs priklauso, kad būtų procesai paleisti, pietus dabar yra visada. Ir į pietus aš iš tikrųjų irgi įsidedu vaikštų ir kineziterapiją ir sėdžiu ir galvoju, tai yra šventas laikas, kada aš dabar jau niekam savo pietų nebeatiduodu. O kaip dar save dovanoju? Aš tokį sunku ir suplanuotą atrodo kiekvieną minutę laiką. Man dovanoju? Man didžiausia dovana yra laikas su žmonėmis ir bendravimas. Iš esmės, Dievo dovana matyti yra, ar ne, kad tu sukuri santykį su žmonėmis labai draugišką ir šiltą. Ir aš tikrai mėgaujuosi kiekvienu pokalbiu su žmonėmis. Ir aš matau ir galimybės, ir asmeninės, ir darbinės. Tai čia yra vienas iš tų, kad aš tada einu į labai gražias, man labai patinkančias vietas pietų su žmonėmis, kurie man patinka, arba su kuriais mes turime bendrų interesų, arba darbo reikalų. Einu šuniukų jogą, išbandžiau va, sekmadienį, su sunum bandėm. Ir dabar, sakėm, kiekvieną sekmadienį eisim. Tai yra nerealu, kai tau visas laikas tiesiog ištirpsta. Tai esu iš tų žmonių, kurie ieško naujų dalykų, juos išbando ir esu išbandžiusi nuo gongų garso terapijos iki įvairiausių dalykų. Bet geriausias laikas, kada aš grįžtu į save ir man didžiausia dovana, tai yra mano artimiausia aplinka. Ir ką mes su jais galime nuveikti, tai yra mano draugai ir mano artimiausi draugai. O kiek dar skiria laiko mokymui, tobulėjimui ir kas tai konkrečiai yra paminėjai podcastai, bet kas dar tave įkvepia? Iš esmės, gal kaip ir pradėsiu, ar ne, prieš 3,5 metų atėjau į verslą šitą ir aš net nesupratau, kas yra licencinis verslas. Žinojau, kad egzistuoja franšizės ir panašus reikalai, tai aš iš esmės mokausi kiekvieną dieną. O kas yra, papasak? Taip, tai apie licencinį verslą? Trumpai, kas tik taip suvokti irgi. Taip, tai iš esmės, ar ne, tai paimkim kakės makės pavyzdį. Tai licencinis verslas yra, kai susitinka prekės ženklo turėtojas su gamintoju prekio arba paslaugų. Prekės ženklas turi visą universą, ar ne, turi auditoriją, turi turinį, turi visą paruoštuką, ką gali duoti gamintojui. Ir tada su gamintoju kartu gali sakyti, tai man reikia podelių, ar ne? Bet mūsų komanda yra, nu, kaip ir sakiau, greita, pašėlusi, ar ne? Ir tokia, kuris sakys, tai ne, bet žinokit, mes norim tokių podelių, kuriuos įpili vandenį ir tada kažkas įvyksta. Tai mes norim tų magic produktų, mes norim geriausio įmanomos sudėties, geriausio įmanomo varianto ir mes tada kartu su partneriais išdiskutuojam. Jie žino rinką, jie žino pardavimo taškus. Ir tada susitinka mūsų komandos creativity ir IP, intellectual property, to prekės ženklo galimybės su gamintojo galimybėmis ir mes tada į rinką atiduodame stebuklą vaikams arba šeimoms su vaikais. Ir va tai yra, ar ne, tada mes gauname savo mokestį iš licencinio verslo per procentus, o partneriai turi rinką naujus produktus ir iš karto turi auditoriją. Ar į visus produktus, kur paleidžiate prekinį ženklą, kakę, makę, vertinat ir komercinį, ar yra nekomercinių projektų? Vertinam ir komercinius projektus, ir nekomercinius. Tai mes esame išsirinkę, kad kiekvienais metais darome tam tikrus dalykus. Dažniausiai juos ir nutylim.
tiesiog, ar ne, išeina pas mūsų partnerį padėka, mes ten ją tiesiog ir palieka. Tai gražius dalykus visada galima daryti tyliai irgi, galima daryti ir garsiai, ar ne, tai visokių įvairių pas mūsų jungčių tikrai yra. Ir kuo toliau, tuo labiau. Mes iš esmės su prekės ženklu ir su komanda norime atspindėti pasaulinės praktikas. Iš esmės, kas ateina į vaikų gyvenimą, tai yra atspindėjimas to įvairenybės, to diversity. Mes esame labai įvairūs, aš vienokia, tu kitokia, visi kiti aplinkui irgi yra įvairūs. Tai mes per personažą norime padėti, kad vaikai ir šeimos su vaikais atrastų ten save. Ir mes kuo daugiau keliaujam po pasaulį, tuo labiau girdim, ar ne, tai jeigu nėra diversity, tai jokios duris neatsidarys. Jeigu yra kokia nors negalia, ar ne, tai mes privalome atspindėti įvairias negalias. Ir jeigu atsiverstume dabar naujausią Lino Žutautės knygą, joje yra viskas, ko reikia pasauliu. Ir mes iš tikrųjų Lietuvoje turime greitą, adaptyvų, naujų gerų produktų kūrimą, nes žmonės girdi ir man tos jungtis, kai kažkaip kažkas nuvažiuoja, perpasukoja visiems, mes, pavyzdžiui, kai grįžtam iš trendų atidavimo renginių, kur ten tavo atsistoja Disney's, HBO ir visi kiti, mes greitai sukalam prezentaciją ir atiduodam visiems partneriam ir sakom, tai darykim, ką nors su tuo. Arba ateinam pas partnerį, sakom, žiūrėkit, čia yra rinkos dalis, visiškai nepaliesta, mes kartu galim padaryti. Ir mes tiesiog kaifuojam nuo viso šito proceso, kai tu galvoji, wow, nerealu. Ir mes, pavyzdžiui, partneriam, kurie sakė, pas jūs nėra to, to yra no. Prieš metus. Mes šiemet nuskridom ir Londoną ir sakėm, žiūrėkit, mes viską turim. Ir jūs sako, o, jūs labai greiti studentai. Simona, o kur ten stoji ar neįstoji? Aš, kai mane kviečia į paskaitas papasakoti studentam, o tai ką mes veikiam, ką darom kaip kompanija ir koks buvo mano kelias iki čia, tai aš visą laiką pradedu, o dieve, kaip senai, aš baigiau mokyklą, ar ne? Ir aš labai visą gyvenimą svajojau apie žurnalistiką. Kai man tėtis parvežė pirmą barbę iš Lenkijos, paskui aš gavau kitą barbę. Mano barbės buvo, aš turėjau ir Keną, ir vaikučių barbės, ir aš atidėdavau, Kenas būdavo orų berniukas, o mano barbės būdavo CNN ir Reuters studijų žinių vedėjos. Nu, žodžiu, ten būdavo rimtos moteris, viskas buvo labai nuostabu ir aš taip prisimenu, kad aš taip žaisdavau. Ir mano svajonė visada buvo, aš gerai rašiau, man puikiai sekėsi mokykloje humanitariniai mokslai, keista, bet humanitariai sekėsi ir chemija, ir fizika, nesuprantu iki šiol. Ir aš taip sėdžiu ir galvoju, nu tai kur, aš noriu, aišku, kad žurnalistika. Ir svajonė, aišku, buvo VU, aš nuvažiavau į stojamuosius, dar iki šiol prisimenu, tema buvo, kam skamba varpai Lietuvoje, nežinau, kodėl prisimenu, bet prisimenu. Parašiau aš tą straipsnį ir tada buvo stojimo pokalbis, buvo Valatka ir visi kiti. Ir aš sėdžiu saulėtekį ant laiptų ir girdžiu vaikinai kalbą iš Vilniaus, o aš mergaitę iš Panevėžio, ar ne, ir klausau, jie jau po pokalbio. Ir jie sako, tai ko tavęs klausė? Tai klausė, nu va tokio klausimo, tai kuo būsi, kai pabaigsi žurnalistiką? Tai ką tu pasakėjai? Ir aš jau ištempiu ir sakau, nu, tai ką tu pasakėjai? Ir jis sako, mažu mažiausiai prezidento atstovas spaudai. Ir aš galvoju, eina sau. O man politika žiauriai nepatiko. Man istorija labai patiko, bet politologija tikrai ne. Aš iš viso politiškas žmogus ir dabar esu tiek, kiek man reikia, aš tiek žinau. Ir aš ateinu, aš atsakinėju klausimus, Valatka mane pagiria už labai gerą tekstą, dar kažkokį ten pagirimą gaunu, dar kažkokį klausimą ir tada aš gaunu tą klausimą. Bet tą, kuo būsi, kai baigsi žurnalistiką? Ir aš vietoj to, kad atsakyčiau apie kūrybą, turinį, apie visus šitus dalykus, sėdžiu su prezidento atstovė spaudai. Ir va čia buvo tai, kad long story short, aš buvau pirmas žmogus po brūkšnio, kuris neįstojo. Ir tai mano tokia labai gera pamoka, nesvarbu kur, nesvarbu kiek tau metų, būkit savimi žmonės, nebijokit parodyti to tikro savęs. O kas ten turėjo būti teisingas atsakymas? Nežinau, žinai, reikėtų paklausti tos Simonos, kuriai buvo 18 metų, bet aš mokykloje rašiau eilėraščius, puikiai rašiau. O iš kur tas nepasitikėjimas savim? Kodėl vat norėjosi taip pasiskolinti šitą atsakymą? Aš nežinau, žinai, tą savivertę tais laikais, aš 85 gimimo, tai mano gimnazija buvo nuostabi, inspiruojantis dėstytojai, aš iki šiol esu dėkinga anglų, lietuvių kalbos mokytojai, chemikai, fizikos mokytojai, mūsų nuostabus buvo kūno kultūros mokytojas. Aš apskritai dėkinga tai bendruomeniai, kur mes augom nuostabioje aplinkoje. Ir mūsų vienuolė dėstė mum tikybą ir jis paskutinė pamoka 12 klasėje sako, o kaip jūs įsivaizduojat save ateityje? Ir visi pasako, aš neprisimenu, ką jie pasako, bet aš save prisimenu. Ir visi pasako, kiek uždirbs, kur dirbs, kažkas tokio, kiek vaikų turės. O aš sėdžiu ir dabar žinau, kad sakau, aš būsiu močiutė su džinsais, su baltais kedais, vairuosiu didelį džipą,
ir vežiosiu anūkus ledų. Ir sakau, mano namai bus stikliniai, labai dideli, aš turėsiu didelę knygų lentyną ir aš ten rašysiu knygas. Tai Leonora vienuolės vardas buvo, jis sako, aš tau labai to linkiu. Ir mane ta vizija iki šiol ar ne persikė ir aš galvoju, tai vat mano svajonė jau tada buvo tokia. Tai aš kažkaip 18 metų savęs visiškai neprisimenu. Ir ten irgi buvo daug bandymų, daug kelionių visokiausių, ar ne. Ir tu galvoji, ir va tada, kai aš jau ten neįstojau, man kažkaip toks buvo šaltas dušas ir galvoju, viskas, nuo manęs priklauso mano likimas. Tai jeigu aš noriu to žurnalistikos, tai gal tada aš stoju leidybą, lietuvių filologiją ar kažką panašaus ir aš magistrą įstosiu į komunikaciją. Tai taip ir buvo, aš įstojau bakalaurą vienur, tada komunikacijas įstojau į magistrą ir dėkoju universitetui, nes išvažiavau studijuoti į Suomiją. O ten, iš ten grįžau kitu žmogumi. Nes tu tada esi įmestas į nekomforto zoną, ateina dėstytojas iš UK, kitas iš Ispanijos, kitas dar iš kažkur, pasakoja praktikas, paima, aš dar iki šiol prisimenu, paima žurnalą ir plėšo tol, kol žurnale nebelieka jokio reklaminio turinio. Ir sako, žiūrėkit, kas yra reklama. Ir tada lieka nieko, jis viską suplėšo ir numeta ant žemės. Ir tada sėdė ir galvoja, okei, tai kokio aš rinko esu. Ir tada, ar ne, man tas užėjo toks noras, kad wow, pasaulis didesnis, galima ženkliai daugiau, viskas pasiekiama tik tavo darbo, dideliu darbu. Ir aš sunkiai ir daug dirbu. Mano pirmas mėno Suomijoje buvo, aš skaitau tą mokslinį straipsnį anglų kalbą ir galvoju, ne, man reikia dar kartą grįžti. Dar kartą skaitau. Ir aš po 2 mėnesių jau tada jau man nebereikėjo grįžti. Nu, tu turi treniruoti raumenį ir tu privalai. Ir kai visi pasakojo, kad studijos užsienyje yra vienas vakarėlis, aš prisimenu naktinius mokymosi kambarius, McDonald'ą už 1 eurą tą burgerį, nes tu naktį mokaisi ir tik McDonald'as dirba. Ir prisimenu kriugeriškus tos darbus, kuriuos turi parašyti. Ir tada taip sėdi ir galvoji, tai kažkam yra vakarėliai, kažkas nori pasimti viską, ką gali pasimti, o aš bandžiau suderinti. O kokia grįžai į Lietuvą? Grįžau tokia, kur to nepasitikėjimo būti savimi liko ženkliai mažiau. Ir grįžau galvodama, kad aš tikrai daug ko nežinau. Ir aš va taip kaip čia pasimokiau, aš galiu nuolatos mokytis ir dalykus sužinoti. Ir aš grįžau tokia, kuriai buvo įdomu, o tai kas ten toli, ką galime atnešti čia. Ir man tada labai yra įdomu technologijos, man yra labai įdomu, kaip vystosi apskritai rinka, ar ne, tam tikri dalykai joje, man labai įdomu yra psichologiniai momentai, man labai yra įdomu vaikai ir jų gyvenimas. Ir aš tada, man labai įdomu knygos, man labai yra įdomu kelionės, ir aš grįžau tokia, kad o dieve, aš noriu apkeliauti pasaulį. Kai gimė mano vaikas, aš kai dar buvo leliukas, aš sakau, kūdikiu kelių valandų, sakau, aš tau parodysiu visą pasaulį. Ir tas pasaulis, tau nereikia jo apkeliauti. Tu gali rodyti, ar ne, tu gali per knygas, per Google vaizdus, tu gali vartoti geriausiai įmanomą turinį. Ta kelionė, ar ne, aš augu kartu su savo vaikais. Pas mus dar šeimoje yra dabar 21 metų vaikas, jis visada bus mūsų vaikas, ar ne, kuris dabar keliauja tą kelionę, jam 21 ir sako, aš nežinau, ką man daryti toliau. Ir aš vakar jį pasveikinau, sveikinu su branda, sakau, aš ten buvau ir atrodo buvau tik vakar. Ir tada tu taip sėdi ir galvoji, ir aš sakau, žinai, tau skaudės. Skaudės branda, tau skaudės suprasti ir išeiti iš to tokio, kur, ai, man čia dar mama gali padėti, tėtis arba dar kažkas, o kai tu turi atsistoti ant ko ir sakyti, aš galiu, aš žinau. Ir tų kelionių, nu, yra labai įvairių. Nėra mano gyvenimas toks, kad čia man viską atnešė ant sidabrinės auksinės lėkštutės. Mano visas gyvenimas yra ieškojimai, pasiėmimai to, ką gali geriausiai. Mano suvokimas labai anksti atėjo, kad aš per mokslą ir protą galiu pasiekti daugiau. Ir jeigu aš būsiu tas, kuris mokosi tikrai gerai, tas, kuris žino daugiau, tas, kuris pasiema iš galimybių dar daugiau, tai tu ir būsi tas, kuris vis daugiau ir daugiau. Tik su tuo daugiau ateina įvairūs perdegimai ir visi kiti dalykai. Pakalbėkime apie perdegimus. Kiek esi turėjus jau? Oficialų 1, o manau neoficialių kiekvienais metais turiu. Kiekvienų metų galas visada yra toks labai didelis down. Ir tu esi pavargęs po visko, ir tu turi planuoti visus kitus metus, ir tada labai aiškiai tu turi suprasti, o tai kada metas įstoti, kada metas atsisukti į save, ar ne? Tai esu iš tų žmonių, kuris puikiai jaučia savo kūną, kiek jis įgali ir kada tau reikia sustoti ir ką daryti. Puikiai žinau, ko man reikia. Ir anksčiau galvodau, kad Coca-Cola mano variklis ir gelbsti, ar ne, nuo 4 tu dar gali dirbti. Tai dabar suprantu, kaip man padaryti, kad man to nereikėtų. Kaip?
Kaip? Tai yra psichoterapija, koučingas, sportas, įvairi literatūra, knygos, kaip ir minėjau, įvairūs podcastai. Tu turi pasimti geriausias praktikas ir prisitaikyti, kas tau geriausiai veikia. Taip pat paklausyti, kaip inekcija, kaip suvartoti vitaminų, vat, tiesiog tam tikrų. Ne, aš nepriverčiu savęs. Aš esu gera klausytoja iš esmės ir labai gerai perleidžiu per savęs. Aš esu labai empatiškas žmogus ir suprantu, tai ką išgyveno tas žmogus ir ką jisai pasiėmė iš viso šito. Ir aš galvoju, gerai, tai dabar yra mano laikas visą tai padaryti. O didžiausias stimulas tai padaryti, nes yra namie mažas vaikas, jam dar tik 10 metų, jis turi turėti abu tėvus, sveikus, linksmus, gyvybingus, tie, kurie turi ne tik tai savo vaidmenį darbinį, bet kur yra mama, tėtis, žmona, draugė ir vaikas matyti labai gerą pavyzdį. Tai tu esi, mes iš esmės šiandien susitinkam su vienomis kaukiamis, bet vakare mes esam tiesiog dvi moteris, ar ne, kurios turi savo vaidmenis. Tai kiekvienam vaidmeniui duoti laiko. Jeigu tu vienu metu užleidi savo gyvenimą darbiniam vaidmeniui, nu, tai tu kažkada pasimk tą pertrauką, ar ne? Aš turiu tradiciją kiekvienais metais nuo birželio, nuo joninių iki mindauginių atostogauti. Ir yra tai mano šventas laikas, kada aš nieko nežinau, kas vyksta darbe, aš nieko nesidomiu, aš atsiriboju nuo viso turinio įmanomo, aš net knygų neskaitau. Ar išmokai to, ar mokaisi specialiai atsiribojimo? Jis labai sunku iš to rato išėjti. Labai sunku, bet reikia stebėti ženklus, kai jau tu sakai, kad mano paakiai nebesusitvarko patys, tai tu turi sakyti, gerai, tai šiandien taip, rytoj bus kitaip. Arba jeigu tu jauti, kad šiandien yra kitaip, tai aš paimu telefono ragelį ir skambinu žmonėm, labai atsiprašau, bet turiu perkelti ir mes visą tai padarysime kitą dieną. Tai čia yra, ar ne, tas toksai protingai planuoti, žinoti savo ribas, klausyti savęs. Ir jeigu tau ir kitas žmogus panašiai ar ne atkelia, atšaukia, aš niekada gyvenime nebepykstu. Nes aš suprantu, kad ir jie žino savo ribas. Tai ribų brėžimas yra labai svarbus dalykas. Man pačiai jo reikia nuolatos mokytis. Simona, bet tavo įmonė yra lietuvių kompanija, yra užsienio kompanija. Ir kaip tau tai persijungti nuo vienos į kitą pavyksta? Tai vat, kai ir kalbėjom, ar ne, kaip atrodo rytas ir antra dalis, tai mano pirma dalis dažniausiai būna Lietuvai, o antra dalis būna visada global mūsų kelioniai tam užsieniai. Tai taip, tai jeigu mes esam organizacija, tai mano kolegė dirba su Lietuva ir pusė manęs dirba su Lietuva su ja, ir visa kita mano dalis eina su kolegė, kuri dirba su užsienio rinka. Ir taip, tai yra labai sunku, nes tavo smegenis turi suvičinti. Ir nu, nėra taip idealu, ar ne, kad ryte aš tik tai apie Lietuvą galvoju, o vakare tik tai apie globalų biznį. Tai mūsų ta kelionė, ar ne, kad Lietuvoje mes vystome licencinį verslą, kuriame turinį ir visose tose procesuose, aš irgi įsitraukiu, kur manęs reikia, kur manęs nereikia, mano kolegė tobulai tvarkosi pati. Bet aš irgi noriu girdėti, matyti, yra partnerių, kurie visada pakviečia ir kartu su jais, ar ne, diskutuojame, dėliojame strategijas. Bet yra ta kita pusė, kur mes nuolatos keliavam, kur mes esam Prancūzijoje, Londone, galbūt va, kitais metais būsim Kalifornijoje ir tu taip sėdi ir galvoji, tose kelionėse tu sutinki labai daug žmonių ir tie susitikimai, ar ne, Anesi festivalyje, birželio mėnesį, mes dviese su kolega turėjom 47 susitikimus per 4 dienas. Kaip tavo rytas atrodo, turite rise and shine, vakare einam pavalgyti ir miegoti, nes visą dieną ką darei? Atidavė visą save, papasakoti apie save ir savo veiklą. Ir parduoti save, kitaip tariant, taigi. Tai yra pardavimas, ar ne? Tu nori užnorinti va, žmonės sužinoti apie tavo veiklą ir visus šitus dalykus. Ir čia yra tik vienas renginys. Daugelyje renginių. Tu iš esmės turi ribotą laiką ir tu turi ribotą galimybę. Nes į tuos renginius suvažiuoja visa Šiaurės Amerika, Europa, suvažiuoja Kinija ir Japonija, Australija, ir tada tu supranti, kad yra ribotas laikas, ribota vieta ir tu turi išnaudoti visus šansus. Ir kai tu matai, kad networkingo vakare eina į tave, nežinau, koks tavo svajonių brandas, ar ne, ir Netflix, HBO, you name it, visi top 10 ir top 15, ir tu matai, kad viskas, take it or leave it, yra tavo šansas. Ir tu ateini ir pasakai, ne kokį aš čia nuostabų verslą turiu, bet tu ir pirmiausia ateini kaip žmogus. Ir yra įvairiausių, kurios buvę, aš ir pernai pasakojau vieno pranešimo metu, aš matau tą galimybę, mes kartu stovim ir aš jau pradedu tą savo networkingo schemą, kurią esu susikūrusi po mokymų. Ir jis sako, aš nesu tas, kuo tu mane laikai įrodo, o ten tas top 10 parašyta, aš pavogiau šitą iš savo draugo kabokšlį, nes norėjau nemokamų drinkų. Ir aš suprantu,
kad čia ta žmogus iš tikrųjų. Ar tai? Ir jisai šypsos ir aš šypsos ir sakau, tai gero jums vakaro. Ir tada kitą dieną mes prasilenkiam stenduose ir tu vis tiek matai, kad yra tas pats. Tai reikia gerbti žmonių ribas, ar ne? Ir mes po to turėjom susitikimą. Ir mes turėjom pokalbį, turėjom viską. Tai čia jau tokie triukai, kaip išeiti iš pokalbio, kur nenori, ar kaip? Čia ir matyt, kad iš esmės apie ribas, ar ne? Tai aš dieną jau buvau, dabar jau tas networkingas, kur aš noriu tiesiog atsisėsti ir suprasti, pailsėti ir taip toliau. Tai yra tų niuansų ir kai Lietuvoje tu supranti, kaip viskas veikia, tiki, kad supranti daugelį dalykų, kaip viskas veikia, ir tada yra tas užsienis, kur tu nieko nesupranti, tu esi niekas ir tave, tu vat pradedi tą savo kelionę. Tai aš turiu tokį vaizdingą posakį. Tai kur aš dirbu ir su komanda, ar ne? Tai įsivaizduokit mūsų rinką, tai taip juodas, tamsus, didelis, bekraštis Atlanto vandenynas. Jisai labai banguoja. Ir mes turim gražią jachtą. Tai viena pusė jos nuostabi, išpildyta ir jau net būrė, ar ne, iškelta. Tai čia dirba mano kolegija ir aš. Čia yra Lietuva. Ir mes čia turime nuostabių partnerių, su kuriais nu, ten liko išgražinti viską. Ar ne? Ir mes tikim, kad reikės keistis, gal persidažyti ir taip toliau rinka keičiasi. Ir čia yra užsienis, kur mes pradėjome statyti tą jachtutę. Mus ten užpila, užbanguoja, lūšta viskas. Ir esam mes, kaip komanda, kurie ir mokomės būti ir kapitonais, ir jungomis. Tai iš esmės taip, laivą statom, mokomės visko būti, rinkoje plaukiam. Tai kokie mes esam? Nuolatos besimokantis, adaptyvus, išnaudojantis visas įmanomas galimybes, nežinau kaip išversti, bet aš visą laiką sakau, mes esam smart ir sharp ir toje visoje kelionėje labai intensyvioje mes labai pavargstam. Ir tada reikia labai laiku atsisėsti ir sakyti, aš ir merginom savo kolegiams sakau, ateikit ir pasakykit, kada pavargot ir pasimkit mamadienį, laisvadienį ar dar kažką. Aš jūs pavaduosiu, surasim, kas galės kažkokius dalykus padaryti, bet nepervarkim, nes man patinka matyti, kaip jūs mėgaujate šitą kelionę. Laimingos su šypsena ir kai ateina grįžtamasis ryšys ir kai tu sakai, wow, kokia buvo komandiruotė, nu wow, kokius žmonės mes sutikom. Ačiū labai. Ir pabaigai, aš turiu vieną klausimą, kurį užduodu kiekvienam dalyviui. Simona, sakyk, jeigu galėtum pasiūsti žinutę visam pasauliui, kuria būtų tiesiog tavo vardas ir pavardė. Kokia tai būtų žinutė? Aš iš tikrųjų prisipažinsiu, aš peržiūrėjau visus jūsų pokalbius ir aš galvojau, gerai, jeigu aš šitą klausimą gausiu ir galvojau, tai gal tokia, o paskui taip sėdžiu ir galvojau, kam aš čia apsimetinėsiu kažko. Nu ne, aš turiu dvi žinutės. Viena yra, labiausiai tai aš ją dedikuoju Žygimantui, sūnui savo, jam 21, ir jisai dabar yra brandos etape, apie kurį mes kalbėjom, ir dedikuoju savo kolegiams. Ir visiems, kurie turi labai didelius ir ambicingus tikslus. Tai apie ženklus šitą žinutę mane pasiekė ant kavos pakuotas prieš kalėdas prieš 3 metus ir buvo parašyta. Taikykitės į mėnulį, nusileisite kuriuose nors žvaigždėse. Tai tebūnėtų mėnulių daug, nes galaktikų greičiausiai yra tikrai ne viena, bet taikykimės į tą savo mėnulį, bet nenusiminkim, nes žvaigždėse yra fantastiškai gerai ir po žvaigždės tu gali eiti kitą mėnulį. Ir dar vienas labai svarbus, man iš esmės kaip žmogui, aukščiausias tikslas yra vaikai ir jų gerovė, ir jeigu aš su kakės makės vėliava galiu visą tai daryti, tai aš tol ir darysiu, nes man tai labai svarbu, jeigu bent vienas vaikas geriau gyvens ir gražiau ir geriau jausis ir taip toliau. Nežinau, kaip į lietuvių kalbą išversti, gal tiesiog in the end of the day, we are all humans. Taškas, be kind. Nesvarbu, kokiamis rolėmis susitinkam. Mama, tėtis, vaikas, vieno verslo atstovas, kito verslo atstovas, noriu pirkti ar parduoti, esu draugas ar draugė. Visi mes žmonės. Ir geriausias dalykas, ką galime padaryti, vieni kitiems būti geri. Ačiū labai už pokalbį, buvo tikrai labai malonu ir aš tikiu, kad tavo pokalbis labai įkvėps daug žmonių pamastyti apie gyvenimo vertybės, verslo vertybės. Ačiū labai. Ačiū, Laura. Šią ir kitas laidas jūs galite žiūrėti Delfi TV arba Delfi YouTube kanale.